būkite pasveikinti visi krepšinio mėgėjai. Šį šeštadienio vakarą nusprendė praleisti su BetSafe Lietuvos krepšinio lyga. Solidžiai po pirmųjų 10 minučių netgi sugebėjo pirmauti, o čia ginčo kamuolį laimi. Panevėžio Lietkabelis ir labai greita. Tiesiog. Pataikyti nepavyksta, dabar perima kamuolį Dzūkija, greita jų ataka ir pirmosius taškus pelno. Alejandro Hernandezas į kamuolį po varžovų krepšių, bet ir jam. Pataikyti iš žaidimo nepavyksta, Toltonas rūksta į priekį Juškevičius. Puikus perdavimas ir dar du lengvi. Ir Paulius Damisevičius toliau. Toliau. Dzūkijos ataka. Ir puiki dzūkų ataka. Viskas prieš jį, Lorenzo Viljamsas, jo reidas po krepšiu, Viljamsas iš po krepšio, du taškai. Tai tokia, kelnio pabaiga, nesamojo. Viljamsas iš toli, laisvas, trys taškai. Kairiai kartui nepavyksta. Atrodo viskas buvo gerai, čia Žanis Beineris ir jo dėjimas iš viršaus. Gaunasi taip, kaip galbūt norėjosi. Geras Davišo Lavinovičiaus perdavimas Gintarui Leonavičiui. Ir su kamuoliu vėl. Lietuvos Dzūkija pavyksta atkovoti kamuolį po varžovų krepšių. Puikus Danisevičiaus perdavimas ir galingas Mindaugas Sušinsko. Man tai pavyko pelnyti tiek pat taškų, kiek per du. Pirmosius kėlinius kartu sudėjus, Danisevičius atsako tolimų metimų su sirena. Dzūkijai sugrįžti į rungtynes dar tikrai yra, bet Gintaras Leonavičius nėra kaip atiduoti kamuolį Reinhartui. Šis dabar sudėtingas jo metimas, čia trypė į Donatas Tarolis, Garin Toltonas jau. Kitame aikštės gale ir pelno du taškus, bet viską nusprendžia ramiau. Išspręsti šioje situacijoje patyręs Lietkabelio krepšininkas, jeigu Dzūkijos krepšininkai ir žaidimo. Patarkyti gerai nesugebėjo, čia įspūdingas Mindaugas Sušinsko blokas. Dzūkija dėja, bet patiria antrą nesėkmę iš eilės ir kol kas yra be pergalių.